Lietuvos laisvės kovos sąjūdis iki paskutinės išlaisvinamosios kovos veikia slaptai. Dėl šios priežasties vienas iš svarbiausių reikalavimų, privalomų kiekvienam partizanui, yra išsaugoti paslaptį. Taigi kiekvieno partizano indėlis Lietuvos laisvinimo kovon, jo išgyvenimai partizanavimo laikotarpiu yra atskira paslaptinga istorija. Tie paslaptingi istorijos lapai, kuriuose surašyti kiekvieno partizano nuveikti darbai, jo nueitas nepaprastai sunkus kovos dėl laisvės kelias ir legaliai gyvenančiam žmogui dažnai net neįsivaizduojami ir neįtikimi išgyvenimai, bemaž be išimties galiausiai užantspauduojami to paties partizano krauju bei gyvybe. 1944 metų Liepą, antrojo pasaulinio karo frontui traukiantis į vakarus, Lietuva antrą kartą okupavo Sovietų Sąjungą. Kaip ir 40-aisiais. Hei, nekišk snapo. Laukiam vanago. Jie užėmė paštą, tuoj bus ir čia. Štai ir jie. Į priedangą! Į priedangą! Kokia šaudai? Kulkos baigėsi! Ar tu gyvas? Sveikas kaip ridikas, va. Dar vienas cerkviai. Tu aš iš ten išrūkysiu. Imk šautuvą. Lenkit mane. Lenkit, lenkit. Švaru. Uosi, pasirūpink senovaičiu. Jei pavyks, išlaisvinkite kalinius, surinkite ginklus. Velnės.